pradėjom ardyti kiek pois verandas. Ten tom poisų šiferį užsibaigėm šiandien. Sakom, varom čia pažiūrėsim, kas gerai. Nu, turėjom tokį situaciją, va, karkas joks joks padaryts. Kokie tai apšeltinimą bausenų laikų. O, turėjom pjuvenų mafaryt. Viršau kažkokios vatos, neaišku, kur čia ta vat. Nes matysda tokios čia žiukspirų. Priekis dar kitą padaryts. Čia į pamūrytą iš kažko į dar kažkas pridirbti. Apačias nabuvusis vis, šlapis lyko lendiš. Iš pamatų, niečiai to pamatų visai beveik un žemės pastatyti. Reiks spręsti tom klausimą ir galvoti, ko čia padaryti, nes čia reikia mums pasikelti iki viršaus, čia on tokia, jeigu pastatys, nu, nevyriška bus visiška. Nu, tai apkaročiai. Nusirda tokius. Ir nežina, ko nikomet atrasi. Vis laik visokių stebuklų buvom pridaryti. Nu, bet reikės priimti ryto sprendėjim kažkon sugalvoti per šį vakar, ko čia reiks padaryti. Ir pradėti lipinti. Gal kam reklamsim kokį konteineriaus? Kaip tik vasarą ten. Ledai, šalti gėrimai, ledai, šalti gėrimai. Gatvis galės pardavinėti. Nu va, priimėm sprendėjimą. Vakar pagalvoju, kad griausiam viskon šalenton verandą. Darysiam naują visišką. Hoplia. Nebė verandus. Nebė mūsų verandėlis. Niek nebeleik visišką, viską nusivertėm. Atsikrapštėm iki pamat. Čia pamats labai žema en visur. Viskas povi iš povi. Čia visokių blokėlių primūryt, visko, ko tik čia neradom. Tai mes sugalvojom, kad va, paimsim tokius blokėlius. Ir pasikelsiam per meilę aukščio, pasimūrysiam. Runtą nutadėsiam savo vainiką. Čia pilam košį maišomis šitas. Turim reikalų. Niekap normaliai padėčiau aukštą pasikeltą posį, nes nelygia viskas ir. Nu čia tu pusė jau mažiau dėsės bus normaliai. Na, va, ton laik, kol aš mūrinu. Šito draugėlis man lupsein šalin. Sak, darba judi priekį.
turėjom akį. Nu, mes ne mūrininką, bet gaunas kap gaunas mums. Matysim, mano visai nebūtų išės. Atvažiuoti čia nusipjauti skampukus, čia prisipėlį kuošis, susigriešėm armatūrą čia į sen pamat per tom pliurzį ir suguldysim, tada dar ištisinčiam, išreisėm veinti skampą dėl tvirtom. Aš manau, bus geriau negu kad tikra, kad buvo. Va tokį mes padarėm gruožį iš blokėlių. Reiks tik tarytų varyti, dasibaigti. Kad iš šeštadienis, bet niek nepadarysi. Nu, nes te paliektum, tu žem pamatį vėl, kad čia viskas būtų, kažką patrodo nelogiška. O čia, o kiek nušvaksiai lintų. Du sluoksnių lintų sukalti ant fasadą. Keista čia ta taktika, nu, nežinau. Kuomet jie apkaldo vėjim buvo statę, paėjim kažkas užkaldo ar gulstę. Nu, įdomi. Nu, bet ir kap ir. Dar biškrek palupinėti, bet nebe daugiau čia paliektų pusį. Ir jau čia, jeigu viskas gera, tad pirmadienį galėsim čia pasistatyti jau karkasą ir kelti virš, liks stogų. Va tokiai mūsų planai ir yra ateiti. Tai tiek žinių šiam kartu. Good morning, labas rytas, buongiorno, buongiorno. Rčia štadins, tik gėliau, tiešk vėliau. Buongiorno, kuščia. Tašina čia iš mano. Gėlė lankščia, bištė apiesė kažką. Važiau tik į miestą. Tas įbaigštis pamatot padaryti. Ir mausi tome. Toks plan šitie. Trums. Patrek dabaik vis tiek. Tai va, reikia. Nu ką, mylėjai. Važiavom, bišk pasidarbavom. Užsipylėm štas. Ir atrodo viskas tepla. Žut. Čia įsipjoviau galą tokį. Užsidariau. Susikišom armatūrą. Statę susigrįžėm prisien pamat. Tada įsigoldėm dar dvi armatūrą. Čia tep veinti skampi išlinkėm. Nežinau, manau bus gera. Tikra, dabar jau jautas, ko pasikirbė ištas perimetrus į viršų. Negu ką prieš tai, ką buvo. Šiaip tragedijai. Dabar turėtų būti gera viskas. Nu. Končiu, kap nemūrininkam. Sakyčiau, visai nebloga, čia mums pasisekė. Strižainį vakar pasigavom, nusimėm viskon. Teisinga, nieko daug nusen pamat, šitas nenubėg. Labai jau minimalia čia nusen pamat, teik tuo pusė. Teik tuo pusė, šitą visą ren gražę, pagal pamatok. Va. Čia tik tas vienas blokėlis, biški pasėda žemio. Daug koščių vakar prisidėjai, matyt, biški pasmokins. Nu, bet čia nieko, vežk su turbink presiam, prašlifausiam ir bus gerai. Nu, patikrinimo galėjom gulšiok užsidėti, pasižiūrėti, ką čia sako. O, burbulas. Gera. Burbulas man patinka. Ką čia sako, čia vos nėra. Čia uždėkim gal tai nuo kokį minutą pasidėti. Žiūrėm čia.
Nu vos, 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 vos. Jau labai minimaliai čia. Kuk šitas tarpėlis gaunas. Ką rodė tokį. Jėza čia. Dektoką gali pakeišti tik tas. Kad škarelė gulščiok su jodinį jau stovą kištas. Ten jau taip čia. Kaip ten sako, vaikų bus. Da patraukliu iš tas, da geriau atsisto. Įmatyt bištų brūdų po apačiu palindusi. Tai va, tokiai mūsų darba. Šiandien bus baigt. Važiuosim savaitgaliauti. Ir mes ger savaitgalį ir jums.